Labadiena, aš Andrius Užkalnis ir šiandien aš esu Anykščiuose. Šitoje kelionėje man valgyti niekas neduos. Man sakė, tu baig valgyti, tu nuėk pasportuok. Čia 200 laiptelių, tai ir sportuosi. Takas Lietuvoje. Tokio daugiau niekur nėra. Lietuvoje pirmas, Pabaltijoje pirmas ir ko gero Rytų Europoje pirmas. Takas eina medžių lajų lygyje, prasideda nuo žemės paviršiaus ir kyla iki 21 metrų aukščio. Šio tako pagrindinis uždavinys ir tikslas – padėti geriau pažinti mišką. Šiuo atveju konkrečiai Anykščių šilelį, Anykščių regioninį parką, Anykščių kraštą. Na ką, duskit paviduoliai, aš jau esu čia šitame take. Aš čia stoviu kaip kokiam... Kiek matėt filmą? Titanikas, laivo priekis. I'm the king of the world. I'll be the...